Kovo 5-6 dienomis Alytuje vyko Lietuvos šaudymo sporto pneumatiniais ginklais čempionatas. Šeštadienį kovos vyko šautuvo disciplinoje. Lietuvos čempionė tapo daugkartinė čempionė Alytiškė Česlovo Pavilonio auklėtinė Jūratė Česinaitė. Finalinėje dvikovėje nurungusi ir antroje vietoje palikusi varžovę iš Rokiškio. Vyrų šautuvo disciplinoje pagrindinė kova vyko tarp Vilniaus ir Kauno atstovų. Čempionato titulą iškovojo kaunietis Džiugas Morkūnas. Trečioji vieta atiteko Alytiškiui Rokui Petkevičiui. Sekmadienį vykusiose pistoleto disciplinos moterų varžybose čempionė tapo Gabrielė Rankelytė iš Vilniaus. O dėl bronzos kovojo dvi Alytaus miesto atstovės. Po atkaklios kovos bronzą pasidabino Lina Zajančiauskinė. Vyrų pistoleto čempionu tapo Alytaus miesto sportininkas Astos Brusokienės auklėtinis Kęstutis Bilius. Antroji vieta atiteko kitam alytiškiui Artūrui Jermalavičiui.